Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas, čia vadovo laikas ir ketvirta paskutinė pokalbio su Mindaugu Valkevičiumi dalis, kur tikrai nuskambės geras receptas ir gera mintis mums visiems, kaip judėti į priekį, nepaisant nieko. Būti tais, kurie galim vest paskui savo žmonės, galim kurti vertę, galime kurti kažką, ko dar nebuvo ir jaustis tame gerai. Labai kviečiu žiūrėt. Kai mes šnekam su tavimi čia tas keliasdešimt minučių, tu tarsi pasakodamas apie sportą ir apie savo veiklą animacinę, tu tarsi pasakoji tokį kaip, nežinau, veiklos scenarijų. Tai yra, ką aš turiu, kaip čia, nuveikti, mąstyti, daryti tam, kad aš galėčiau pasiekti išskirtinių rezultatų. Tai yra, kad tu sakai, žinai, ten turėt labai aiškią viziją, ką nori būti pasiekęs, kaip tas Oskaras, ane, tada turėt, reiškia, nu, tą tokį vidinį poreikį nepasiduoti, aš taip sakyčiau, galbūt taip visai skamba, žinai, tada gebėjimo fokusuoti savo dėmesį į tai, ką gali padaryti dabar, šitam etape, o ne per visą, reiškia, kažkokios ten fantazijas kažkur tai. Ir tada yra, ką aš dar girdžiu, kai tu kalbėjai apie Ironman ir apie triatloną, tai yra ir dėmesio fokusas į galimas rizikas, tai yra tam tikra taktika, pasirinkimai, planas A, planas B, ir po to dar išlaikyti tam tikrą, nu, kaip čia, blaivą arba dėmesingą protą į tai, kad galėtum vis dėlto laikytis taisyklių, kurių nesilaikant tu gali prarasti laiką, prarasti poziciją ir taip toliau. Ir čia vat yra, nu, žinai, visas toks tai taktinis modelis, žinai, jeigu tai pasižiūrėt truputėlį atsietai. Ir aš kodėl specialiai apie tai sakau, nes aš, man toks jausmas, kad kaip tik tokio taktinio modelio mums visiems dabar truputėlį trūksta, va toj kasdienoj, žinai. Tiesa, ne visi mes turime ambiciją parvežti į Lietuvą Oskarą. Mes turime kai kurie kitą visą ambiciją turi. Ir aš netgi tavęs gal tokio patarimo norėčiau paklausti arba paprašyti savo matymo šitoje situacijoje. Žinai, yra dalis žmonių, įsivaizduokim savo mūsų auditoriją, tai yra vadovai, įmonių vadovai, tokie kaip tu įmonių vadovai, nuo kurių veiksmų sprendimų priklauso ne tik jų likimas, bet ir tų žmonių, kurie yra aplink juos. Tai yra didesnės organizacijos, ten su tūkstančiai žmonių, mažos organizacijos, su dešimtima vienetai žmonių, bet vis tiek nuo manęs kaip vadovo priklauso labai daug. Ir aš kaip vadovas šiai dienai patiriu visokių tokių iššūkių, kurių ilgai anksčiau nepatirdavo, kaip pavyzdžiui, staigiai pasikeičia elektros kainos. Ir žinai, su tavo veikla tai nėra toks milžiniškas šuolis, bet kažkam tai yra gamykloje, kur 10 kartų pasikeičia kaina, nuo ten 10 000 iki 100 000, tai suvalgo ten pelnus, pavyzdžiui. Tada, reiškia, supranti, kad reikės trauktis, reiškia, reikės atleidinėti žmonės. Tada supranti, kad prarandi rinkas, nes jūs užsidaro dėl to, kad per arti šitą mūsų rinką yra taip pačiai, reiškia, Ukrainai, dėl to taip nesaugų čia, žinai, žmonės jūs nesaugų prekes jūs, neaišku, kaip ten su viskuo. Tai, nu, krūva visokių dalykų, kurie žmonės spaudžia, ir tu čia turi gebėti daryti sprendimus, tu gebėti nepasiduoti, gebėti vest paskui savo žmonės. Ką tokiem žmonėm tu palinkėtum ar patartum iš to savo patirties ir kaip sportininko, ir kaip užsispyrusio žmogaus, ir kaip vizionieriaus? Tai aš tai visų pirma, kaip turbūt ir pasirodo kaip šneku, tai mano visada tikslas yra, jeigu tarkime apie pinigus, apie implaukas ir panašiai galvoti, tai kai jos sumažėja, tai negalvoju, kaip atleisti ar kažką padaryti. Mano pirmas dalykas, ką aš galvoju, ką mes dabar galim padaryti, iš kur galim gauti lėšų, kokiu projektu, kur gal nusamdyti papildomai netgi žmogų, kuris galėtų surasti ir padaryti ir tą, kad tik nereiktų eiti žingsnį atgal. Mano tikslas tai visada yra į priekį, vadinasi, aš tik visada galvoju ne kaip susiveržti, o kaip toliau būti atsipalaidavus ir ieškoti tų visų dalykų, kaip išspręsti. Aišku, gali tekti atleisti kažkokį žmogų, į jo vietą pakeisti kitą žmogų, kuris išmano galbūt netgi poziciją vieno, kuris visai kitai pozicijai gal brangesnį žmogų paimti, kuris išmano, o iš kitos pozicijos atleisti, kuris mažiau. Tai aišku, labai skaudu, labai baisu ir niekas nemėgsta šitų dalykų, bet kartais tu turi galvoti ne vieną apie tą vieną žmogų, o pačią įmonę kaip. Nes vieno žmogo atleisti gali nereikšti, kad įmonė suluž, bet jeigu tu jo net, jeigu tu, nu, supranti, aš tai nesiimsi tam tikrų veiksmų, visą įmonę gali sulužti. Taip, aš suprantu puikiausiai. Visi komandai, sakau, kad mes kaip komanda laimim visada ir pralaimim visada. Taip. Nėra, kad kažkas vienas susimovė ir nėra kažkas kaltas. Na, aišku, visada būna, kad kažkuris atsakingas už vienus ar kitus dalykus, bet vis tiek mes visus sprendimus priemame. Dėl vieno vienodo tikslo stengiamės. Yra galbūt vienas mažiau stengiasi, kitas daugiau stengiasi, ir kai jis mato, kad kažkas daugiau stengiasi, o jis mažiau stengiasi, jau pats kalties jausmas paima ir jis pradeda stengtis, nes, nu,
Visada sakau, mes laimėjom, mes padarėm, nėra, kad tu laimėjai, tu padarėjai. Žinot, kaip buvo, kai sako, kai laimė, visi laimėjo, kai pralaimė, vadovas visada atsakingas už tai. Tai čia ta vadovo tokia vieta. Jo, bet to vadovai, žinai, labiausiai ir bijo. Jie supranta, kad dabar yra aplinka, situacija, kurioje tu gali pralaimėti. Taip. Ir o tašką, kai žiūrėjus tavęs, ir man atrodo, čia yra svarbi mintis, yra, kad taip, tu turi žiūrėti racionaliai, tu turi žiūrėti pragmatiškai, tai yra daryti sprendimus, kurie galbūt nėra labai malonus, galbūt yra sunkus susijęs su žmonių ten pakeitimu ar kažkuo, bet fokusas vis tiek dėmesio yra į tai, kaip uždirbti arba kaip pasiekti, kaip eiti į priekį, galų gale net nebūtinai uždirbti, žinai, bet kaip eiti į priekį, o ne kaip stabdyti, ne kaip rankinį užtraukti, o kaip važiuoti, neprarandant greičio. Nes pas mane taisyklė ir šūkis yra žingsnį, bet į priekį. Kad ir vieną žingsnį, bet į priekį per dieną. Tai svarbiausia, dienos galės savo pasakyti, ar padarai tą žingsnį, ar nepadarai tą žingsnį. Jeigu nepadarai, tai iš karto pasižiūri, ką gali kitą dieną padaryti, kad du žingsniai atsirastų. Tai tiesiog, jeigu tu stovėsi, vadinasi konkurentas, važiuosi ir nuvažiuosi į tolį. Ir tu visada stebi ir aplinką, ir tu animacijos studijų yra aplinkui, ir kuria animacinius filmus, ir reklamas, ir dar kažką. Ir tu visada žiūri, o kažkas kažkokia technologija nauja išbandė, o kažkas kažkokia technika nauja išbandė. Ir tu supranti, kad tai neužtenka vien, kad jie išbandė. Tu dar turi ir klientą įtikinti, kad jam irgi ta technologija atliktas projektas ir bus veiksmingas. Ir nes Lietuvoje, būkim, jeigu taip pasakyčiau, labai drastiškų sprendimų dar nepriema įmonės, kai tu pasiūlai kažkokį išskirtinį stilių reklamai ar pasakojimą, nes Amerikoje ar užsienyje jau senai būna, jau ten ir veikia ir darbas ir viskas gerai, bet kažkas pirmas ir Lietuvoje turi būti ir tada atsiranda, kad klientas, ne, mes visgi norime tokio paprastesnio sprendimo, kur tiesiog paprasta žiūrovo, ne, gal ten labai kur mandra ir ten galvotų, bet tada mesgi visą visuomenę auginame ant to, jeigu pradedam tą ir tą ir tą daryti, bet visą tada sunku įtikinti tą pirmąjį. Ja, bet paskui įsijungia inerciją ir paskui, manau, kad juda, rieda. Tai mes kartais netgi išskirtinai, vat, kaip kadangi kiekvienas darbuotojas pas mus turi mažu 10% laiko, kur gali skirti savo išnaudoti naują techniką išmokti, naują kažką išmokti ir tobulėti, tai mes kartais tą laiką paskiriam, kad sukurti kažką naujo stiliaus ir turėti savo portfolio kažką naują įdėti ir tada klientas tai, čia kažkas labai faina, nes kai rodai svetimų ten kažkur sukurta, tai nu, ne taip patikė kažkodėl, nežinau. Dar ir tokia strategija kartais. Okay. Ačiū tau labai, Vienardai. Ačiū tau labai ir ačiū tau labai už tą patarimą, kuris, man atrodo, skamba gerai. Jisai skamba labai gerai. Vieną žingsnį, bet į priekį. Ne? Taip, kasdien. Bent vieną žingsnį, bet į priekį. Kasdien bent vieną žingsnį, bet į priekį. Taip. Ir man atrodo, čia yra geras pasirinkimas mindseto tokio, būtent tokioms aplinkybėm, ką mes dar turime. Vienas žingsnis kasdieną, bet į priekį. Mums skamba gerai. Tai nebūtinai didelis žingsnis, tai turi būti tiesiog mažas žingsnelis, bet tu suprasi, kad tu neatgalai, ne, tu visada į priekį, ir kai tu pažiūri savaitės ar mėnesio, tos, kaip tau sekėsi per tą mėnesį, tu supranti, per savaitę 7 žingsnių, o per mėnesį, žiūrėk, 30 žingsnių, 30 žingsnių, tai jau yra labai tolimas atstumas. Geras atstumas, jo. Žmogus žino, ką sako, nes jūs turėjote galimybę pasikalbėti, būti su manimi kartu, pasikalbėti tam tikrą prasme. Meinardas Valkevičius, su Meinardu Valkevičiu turėjote progos susipažinti labiau, nes kodėl aš sakau, kad jis žino, ką sako, nes jisai va, tą, ką sako, jis tą ir taiko tame, ką daro. Jisai plaukia tos 170 km, jisai Iron Man'as yra, jisai daro viską, kad parvežtų į Lietuvą Oskarą. Tai aš manau, kad kaip minimum, ką mes galim visi padaryti, tai žinai, nu, laikyti čiūrikus, ar kaip tai vadinasi, žinai, kad tau paeitų su tuo Oskaru, bet aš taip kažkaip iš to, kaip tu priėmė realybę ir ką tu su ja darai, žinai, man atrodo, kad tau tikrai turėtų paeiti. Tai aš bet kuriuo atveju perduodam visų mūsų žiūrovų ir klausytojų linkėjimus ir palinkėjimą tau, žinai, fuh, kad tau, žinai, paeitų. Ir labai labai tau ačiū už gerą energijos dozę, už tai, kad tu esi pavyzdys to, kad vis dėlto visada yra galimybė žengti bent vieną žingsnį, bet į priekį. Tai taip. Ačiū tau, ačiū jums. Čia buvo vadovo laiko projekto rėmose esantis pokalbis, kurį kiekvieną mėnesį galite rasti mūsų LinkedIn'o puslapyje, Facebook'e ir mano Sauliaus Jovaišo socialiniuose kaip čia, profiliuose, turbūt taip reikėtų vėlgi sakyti. Laukime kitų pokalbių. Labai ačiū už jūsų laiką, už jūsų dėmesį. Susitiksim. Iki. Iki, manaus. Ačiū už dėmesį. Čia buvo ketvirta pokalbė su Meinardu Valkevičiumi dalis. Visas keturias dalis galite rasti čia mano LinkedIn'o profilyje, taip pat lygiai Spotify, Apple podcastuose. Ir vadovo laike, pasiekite, pažiūrėkite, kas tai.
Visa informacija vadovavimas.lt. Iki kito karto. Buvo smagu, čia Saulius Jovaišas.